Sveiki, gerbiami naujienų portalo JPLT žiūrovai. Šiandien atvykome į naujai statomą Kniaudiškių parką, kuris statomas pagal Eglę Žalčių karalienę motyvus. O visą likusią informaciją visai netrukus išvysite mūsų reportaže. Kiek jau laiko vyksta Kniaudiškių parko statybos, ar kada tai buvo sustabdytos jos statybos dėl tam tikrų netikėtų dalykų? Pakankamai užsitęsę šitie mūsų darbai, jau antri metai vyksta visai ne taip, kaip planavom daug greičiau per metus laiko. Tai buvo stabdyta ir ne kartą, ir pagrinde dėl oro sąlygų, kaip jūs tikriausiai matėte, šie metai labai lietingi buvo, tai paskutiniai stabdymai tikrai dėl jų. Taip pat iškilo problema dėl drenavimo sistemos, tai buvo sprendžiamas drenažo klausimas, jis šiandien dieną yra kaip ir išspręstas, tai tikimės, kad jau šio mėnesį, per gegužės mėnesį mes galėsim pabaigti darbus, tai yra pabaigti pirmo etapo kaip suplanuotas veiklas. O kaip manot, ar jau yra ta galutinė data nustatyta, kada bus baigtas Kniaudiškių parkas? Galutinės datos kaip ir sunku būtų ir nustatyti. Kaip ir minėjau, gegužės mėnesio galas turėtų būti tas terminas, su kuriuo mes turėtume pabaigti pirmo etapą. O kaip bus tas galutinis baigimas Kniaudiškių parko? Ar vykdysit kažkokią tai iškilmingą šventę, visgi tai neįlinis įvykis pas mus Panevėžy? Ar tai bus kažkokia tai šventė suorganizuota? Gal kokias tai veiklas bus organizuojamas? Kol kas dar tikrai negalvojam apie tai, mes dar esam darbų įkaršti, bet tikrai įdomus pasiūlymas ir manau pagalvosim apie tai. Apskritai, koks šio parko tikslas ir kas bus vykdoma jame? Šitas parkas iš tikrųjų kitoks negu visi kiti mieste parkai, tai yra gamtos parkas ir tikslas, kad žmogus pajustų gamtą, su ja susilietų ir sugrįžtų atgal į gamtą. Gamta mūsų nėra sterili, jinai tokia, kokia jinai yra. Už kiekvieno kampo tu eini ir nežinai, galbūt ką rasi, ką susitiksi, kas tave nustebins, o kartais ir nuliūdins. Tai vat, ir šiame parke jūs dabar, ne, vat, kaip mato, takelis, jis yra medinis, jis nėra trinkelėm grįstas. Nepamatysit modernių vaikų žaidimų aikštelių. Tai vėlgi ir ateityje mastom, kadangi tai ne vieno etapo, tai kaip ir minėjau, pirmos etapas šiuo metu yra tik atliekamas, kad tai bus daugiau edukacijai skirtas parkas, pažindinsim visuomenę, vaikus, studentus, ir visus norinčius, kas tai yra gamtinis karkasas, kaip ta mūsų gamta gyvena, kaip ją pažinti, į ką atkreipti dėmesį. Ir ateityje dar planuojame ir informacinės lenteles, apie augalus padaryti, apie tai, kaip prižiūrėti gamtą, kaip saugoti gyvūniją ir ką dar galima toje gamtoje atrasti.